šalyje gerelė, voj lakiuojau, lakiuojau, lakiuojau. Šalyje gerelė, jau aukštesnė, lakiuojau, ja poikesnė. Šalyje gerelė. Septynių mylių tilts, gali margučių kiuotis pripilt. Kas? Numėslyju, kad atsakymus galėtų būti Velykas. Vo tų Velykų į atvelykį mes laukam, veizėdami sprokstantis medį pumpurus, lekam paveizėti, ažibotis pražydą. O Velykas į atvelykis atentumet, kumet atsibunt žemė, kumet atsibunt visą pavasarį gamtą. Vo šiandien mes šventam atvelykį, da kitie vadinama vakų mažosio Velykikiem. Dabar turiu vištą, visi nors sužinot, kaip tą vištą vadinu. Visi nors sužinot, kaip tą vištą vadinu. Mano višta šerpa, šerpa, o gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdau. O gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdau. Aš turėjau vištą, dabar turiu antį, visi nors sužinot, kaip tą antį vadinu. Visi nors sužinot, kaip tą antį vadinu. Mano antis kvepatuoja, mano višta šerpa, šerpa, o gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdo. O gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdo. Aš turėjau antį, dabar turiu žasį, visi nors sužinot, kaip tą žasį vadinu. Visi nors sužinot, kaip tą žasį vadinu. Mano žasis girgatoja, mano antis labatoja, mano višta šerpa, šerpa. O gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdo. O gaidelis, kaip karekoms, tai rytą gėdo. Vėšta ižoncis veina ruoza, vėšta ižoncis susidraugava, sutari vedvi gyventi ir dirbti kartu. Matydama, kad vėšta visą čiesą ūkių rūpinas, į pilukas žoncis visą tinginį pasidarė, ką baigė sausrą, vėšta paragin. Rek lauką arti, bet žoncis atrokavo, ką ana galva suop, dirbti negal. Kol vėšta lauką ari, žoncis savo dikinėjai, atėjai litaus mets, vėšta įsaka. Rūdė prie, rek rūdžių sėti. Bet žoncis atriežika, ana kuo jį dėl, nežingsni žengti negal, ir atsigulį meiguoti.
rudis vešta pasiejai, atėjai laiks dėliuint, vešta į saką. Rudė prieji, enam pjauti, mun šindin akis įsiskaldu, nieką nematau, atporina žoncis. Kol vešta derlių jėmi, žoncis šildė saulelėje. Vešta labą pavargą į paprašį susietką išvirti anakuošis. Negalų mon pilvą deglis raižą. Vešta įsivirį kuošis, jis kanenon ėd. Daba žontis prie stalo kaklą teis, tau nevalia, sodraudė višta, juk pilva deglis raižą. Nu, jį kas valgyti tą galų? Ne, negali valgyti, rek, usitarnauti. Vien spaudėlis dviejų sluoksniukų košelį. Kas? Daili bačkelė, be juokį lankelė. Kas? Numustas galėtų būti atsakymas kiaušinis. Juk per kožnas velykas ir atvelykį, margutis į pagrindinį stalą simbolis, katras papuoš mūsų visą vaišių stalą. Margutis riden, renk stipriausi margutį. O margutį rinkdenėms simbolizuojant žemės atsigavėjimą iš požeimos meigą. Per atvelykį laiksi pabūti su savo krėkšta tėvas, pabūti su artimasės, su kaimynas, su visas tas, su katras nespėjot pabūti per velykas. Į visas dėmesys per atvelykį skirams, vakams. Per atvelykį? Ar žinot, ko vaka laukdavo labiausiai? Ne. O laukdavo, kad atvažiuotų krėkštą mamą į tėtį arba bodų kartų. O žinot, kaip žemaitijų ans vadindavo? Ne. O vadindavo puodėm. Ir atvelykė sekmadienį unksti, unksti, kaip vaka da meikt. Atvažiuodavo kūmas su kūminas. Ir atsiveždavo kuo? Dovanų! Teik! O tos dovanas būdavo kiaušinė, margučiai, primarginti ir išskutinėti, su vašku dažyti, su cibulėmi visokių spalvų. Į kartas dakumas padarydavo tokių siurprizų. Įdėdavo kokį medinį kiaušinį. O kartas? Į cukrinį kartą įdėdavo, ką pasiskaninti. O kon derb vaka? O vaka atsikel, sulauk savo kuminų, į tada kapol valgyti kiaušinių, valga, valga, parodykt. Nu, jūs kažkoks nevalgys, nes valgo tokį pilvą pasidaro, teik privalga, ką paskui vis metus nenori valgyti jokių kiaušinių. Nu, tu, kur nesuvalga kiaušinių, susirenk ir lėk susiteikti su savo draugas. Aunžalės kažkur pasitaisa tokį lovėlį ir riden, žaid riden su kiaušinės, daužos, daužos. O paskiau, aten didėja jau išmeiguojai. Ir žinot, ko aniai pradeda daryti? Ne. Ne. Aniai atsineš vandens. Ir pradėt laistytis. Vien sunkėta pėl, bet ne mažiuka. Ar ane nešalta? Nešalta laistosi vis ksiunt. Į dalabą svarbu ir per atvelyk lingautės. Susirast kur nors lingynį, atsisėsti lingautės, nes kap lingaujys atrodo, kad žem sukas. O kad ta žem pavasaris įsoktų, kad pradėtų aukti žolėje gėlis, kad būtų daug derliaus, reik už tai visim pasilingauti. Tai va tokie ir būdau tai atvelikė. A jūs lauksit, kad aš atvažiau čia? Taip. Į kiaušinėlį veizu,
Kas daus, tas ponalis bus, vo kas nedaus, tas obagų ponevuosės. Kas man supa su poklelis, čia, kas meta velikelis, čia, kas man supa tam piragas, čia, o kas tavi tam botagas, čia. Margutis ir gyvybės, vaisingoma, derlingoma į atgimėjimą simbolis. Į kožną margutis spalvą tor savo atskirą reikšmę. Žali reišk gamtos atgimėjimą. Geltona reišk šveisuos į saulės susiliejimą. Roda spalva į derlingomą spalvą. Vorau duona, gyvybės į gyvenimą džiaugsmą spalva. Mėlyna, ramybės, kontrybės į protą spalva. Vojauda, žemės simbolis. Mėlyna, sesaba. Thank you.
Tad sveikinam visus su poikiu atvelykiu. Linkam jums sveikatas, margoti stiprybės, žalumos, geltonos spalvos, kad netruktom jūs kasdienybė. Būkit laimingi ir viską patenkinti.